Coach, we had our first practice. How did our team look on ice? There was great energy. I think everybody was excited to be back together again and have the first training session of the new season. And I thought the energy was good. Everybody was pretty excited to be on the ice and be together again. So it was a good start. What is the plan for our team for this tournament? Well, as I've said before, I think this is a great evaluation period for us. This is like step one, if you will, in the new season on the road to the preparation for the World Championship here in April. So, there's a chance here to look at some different players. Certainly, many familiar faces from the past, but also there's a number of new players that I certainly haven't had a chance to see much of so far. So we'll get a chance to see some new names, and like I said, this is kind of the first step along the way in the new season. And of course, we want to be competitive. We want to do well, but there's a lot of factors here that we want to use and take this opportunity to evaluate different components of our team, both in terms of personnel and to a larger extent. It's really starting to form sort of the core lineup for our team here in April and May. How much does it change the fact that we don't have some experienced players on our team this time? Yeah. How does that change the coaching for you or the whole team? Well, first and foremost, it gives other players big opportunities to assume not only more minutes, but bigger roles, to play in some different roles. Maybe for some players, for example, it's a door to play, an opportunity to show themselves on the power play, as an example, or an opportunity for them to get some minutes penalty killing, to play different roles that they hadn't had a chance to experience in previous tournaments at an international level. And by that extension, it's a good opportunity for us to see how they do in those roles. And that's why I say it goes back to using this tournament as an evaluation tool for our entire team. Our first opponent, Poland, will be our opponent in the World Championship as well. How much does that difference the game? I don't think it really changes much in our process, to be honest. I'm sure they're doing the same thing. I'm sure they're bringing a different mix of players, and they'll use the different tournaments and games and schedules that they've had throughout the year. So, where we're at right now won't be where we're at when we get to the World Championship in May. And it's the same thing with the other teams. This is like starting the building blocks and trying to put those building blocks into place early on here. Nerijau, rinktinė ruošiasi Baltijos Challenge Cup turnyrui. Kaip šiuo metu po pirmos treniruotės, kokie jausmai pačio ir kaip rinktinė atrodo? Tai visada smagu sugrįžti į rinktinę, susitikti su vaikinais. Tai prasičiažėm, nieko labai ypatingo ten sistemų nedarėm, tai sunku vertinti, bet nežinau, pozityvias emocijas, grįžti į rinktinę, susitikti su draugais ir žiūrėsim priekį, kaip bus ir kaip rytoj. Paskutinį kartą, kai Kaune buvo čempionatas, visi žinom, kad laimėjom aukso medalius. Ko reiktų, kad šitas Baltic Challenge Cup turnyras Kaune taip pat virstų mums auksiniu? Taip, nežinau, čia vis tiek draugiškas turnyras, nėra čia... Manau, pirmiausia, reikia išvengti traumų, niekam nereikalingos dabar traumos sezono metu, todėl nemanau, kad labai sieksim kažkokių čia rezultatų, bet manau, kad pagrindinės kovos bus balandžio mėnesį, ten gegužę, todėl kaip pasirašymo etapas, bet aišku, sieksim pergalį kiekvienose varžybose, kovosim su kiekvienu priešininku, bet ko reikia? Atsidavimo rinktiniai, komandai ir laikytis trenerio nurodymų, kovoti už kiekvieną ritulį. Rinktinė vėl atsinaujino ganėtinai. Kaip jaunimas šitas naujesnis vis labiau įsilieja į rinktinę, ar keičiasi žaidimo pats stilius mūsų, kai keičiasi ir dabar ateina jaunesni žaidėjai? Tai jo, tai manau natūraliai greitėja, pats ir ledo ritulys keičiasi, jisai turi kiekvienas prisitaikyti, kad jis greitėja ir šiaip tokios tendencijos, kad visur komandos jaunėja, jaunina komandas, todėl ir mūsų rinktinė neišimtis, mes jaunėjam ir dadedam greičių, vėl tikiuosi bus mūsų pranašumas greitis. Laurynai, visų pirma, koks jausmas po treniruotės sugrįžus į rinktinę po pusės metų pertraukos? Šiaip visai malonu, iš tikrųjų praėjo 5 mėnesiai kažkur po praeitos rinktinės. Malonu grįžti, malonu su vaikinais kartu vėl susitikti visi.
pačiuožėm šiandien, pačiuošėm rytoj ir stosim į kovas. Šiais metais, šitam čempionate nėra Manto Armalio, tai didesnę rolę gaus kiti vartininkai. Ar yra kažkoks didesnis spaudimas vartininkams, kai nėra Manto pas mūsų sudėtyje? Ne, manau, nėra didesnio spaudimo, tiesiog atvažiuoji, stengiasi rodyti save, gerai žaisti, gerai treniruotis ir sužaisti kuo geriau rungtynėse. Tai nėra to tokio spaudimo, manau. Laukia 3 rungtynės prieš kaimynus. Kaip vertintų mūsų galimybės pačiam turnyre? Manau, visai surinkom neblogą komandą šiais metais. Ganėtinai jauna, bet tas pats kaip ir pas mus klube, daug jaunų žaidėjų, vadinasi, daug greitų žaidėjų, daug kovos kampuose, daug žaidimo kūnus. Tai manau, bus visai neblogai, bus geras kovos. Edgarai, po metų pertraukos sugrįžai į rinktinę, koks jausmas ir kaip pats tas sugrįžimas, kai balandį po traumas negalėjai žaisti čempionate? Grįžti atgal visada yra malonu, nes susimatyti su draugais ir rinktiniai pažaisti, net kaip ir sakėt, jau buvo trauma. Tai aišku, kad malonu susimatyti su visais, išėti ant ledo, dabar 3 varžybos bus, tai pažaisti, prisiminti tą, kaip kažkada tai buvo. Šitam turnyre kokius planus, kaip manai, mūsų rinktinė gali kelti? Kaip ir visada, kokios gali būti planai. Visada norim laimėti, norim parodyti geriausią rezultatą, kaip ir dabar Kaune žaidžiam. Tai aišku, kad visi lauks nuo mūsų kažkokių tai didelių rezultatų, tai bandysim tai įrodyti.